Saulės miestas kartu su Šiaulių gatvių apšvietimu tvirtu žingsniu įžengė į dar tvaresnį ir efektyvesnį gatvių apšvietimo infrastruktūros sukūrimą. Šiaulių gatvių apšvietimas moderniausias visoje Lietuvoje. Iššūkių pareikalavęs projektas įgyvendintas, o tai pavyko padaryti maksimaliai taupant finansus ir užtikrinant darbų efektyvumą. Šiaulių miestas, kaip ir kiti Lietuvos Respublikos didieji miestai ir rajonai, dalyvavo ES projekte dėl apšvietimo modernizavimo. Tai projekto vertė siekia beveik 4 milijonus eurų. Pusę lėšų skyrė ES neatlygintinai, kita pusė įmonė prisidėjo savo lėšomis, tai yra skolinas. Ką jau gyventojai turbūt pastebėjo, pamatė, tai buvo pakeista 11 tūkstančių šviestuvų iš natrio, vadinamo natrio lempų, iš šiuolaikiškus LED šviestuvus. Ir taip pat rekonstruotos pačios kritiškiausios linijos, tai jų buvo rekonstruota 25 km ir tuo pačiu pakeista 20 spintų modernizuotų. Norim pasidžiaugti, kad pakeitus 20 spintų mes jau 50, daugiau kaip 50% apšvietimo valdymo sistemos turime atnaujinę ir galim pasigirti, kad principe didžioji dalis atnaujinta ir galime efektyviai valdyti. 2020 metų gale įmonė startavusi su sudėtinga užduotimi šiandien džiaugiasi projekto galutiniais rezultatais, o už viso to slypi ir nemaži iššūkiai, kuriuos visų džiaugsmui pavyko sklandžiai įveikti. Na, projektas tikrai užtruko ir ypatingai turbūt gyventojai tai pajuto šios vasaros laikotarpio. Aišku, suprantama, vasara, vakarai šviesus, ar tai taip pat anksti švinta, tačiau vėlgi noriu padėkoti gyventojams už supratingumą, nes kurį laiką atliekant darbus, keičiant šviestuvus, teko ne visi jie švietė, kai kurie kiemai gatvės nešvietė. Noriu pasakyti didelį ačiū Šiaulių miesto savivaldybei, kad jie viso projekto laikotarpiu mus palaikė, teikė pagalbą. Ir bendromis jėgomis mes įgyvendinome šį projektą. Jeigu mes prisiminsim neseną istoriją, tai per tą laiką mes tikrai susidūrėm su aibe problemų. Tai ir COVID-as mus buvo užpuolęs, agresija Ukrainoje. Turbūt kas susidūrė su statybų sektoriu ir iššūkė ir medžiagų, ir kainų brangimą. Tai jeigu mums teko ir sutartis peržiūrėsiu, kai ko nutraukti, iš naujo pasidaryti. Tai tikrai tas laikotarpis buvo nelengvas. Kolektyvui noriu padėkoti, nuo administracijos iki paprastų darbuotojų. Kad surėmėm visi pečius, greitai jau paskutiniame etape pasidarėme darbus. Na ir vis tiek šnekamės ir su kolegom, ir turbūt matom viešoje erdvėje. Tikrai galvojom, kad padarėm, džiaugiamės, kad jį baigėm, tačiau žiūrim, kad pirmieji Lietuvoje. Bendrystė ir susitelkimas tokiuose projektuose vienas iš reikšmingiausių etapų. O šią bendrystę įmonės drąsa, atsakingų darbų ir šiuolaikiškų požiūrių džiaugiasi ir Šiaulių miesto meras. Tą darbą padarė savotiškai pagal save, nes tą darbą buvo galima padaryti pagal tam tikrą rekomendaciją, kurią mes suskaičiavom ir supratom, kad ji labai brangi. Čia važiavo delegacijos po delegacijų. ESCO tas modelis vadinasi. Tai mes padarėm pagal save, bet norint padaryti pagal save, teko atsikovoti tą galimybę. Kadangi gatvių apšvietimas turi savo darbuotojus, savo techniką, akivaizdu, kad mes galim išnaudoti savo dalį ir tokiu būdu žmonės yra užimti, technika užimta, nes ar taip tu mokėtum atlyginimą ir tu turi visus tos įrankius, kodėlgi jų nepanaudojus. Tiesiog susikūrėm savo metodą, atkovojom jį ir padarėm darbą savo jėgom iš esmės, jis užtruko, kaip mato, 3 metus, bet kur yra didžioji nauda? Kai tu pats darai tą darbą, vėliau tau bus labai lengva jį tvarkyti, o norint, kad netvarkyti, tu jį darai kokybiškai. Visai kitas požiūris, visai kitas supratimas. Ir va tas supratimas ir suspinda Šiauliuose. Ne tik lempos, ne tik šviesa, bet ir bendrasis supratimas. Iš esmės tai yra meilė žmogui. Reiškia, ir ta meilė žmogui reiškiasi per konkrečius darbus. Pagrindinis dalykas yra dirbti ir ne benkaip dirbti, bet su mintim dirbti, šiaulietiškai dirbti. Aš noriu, kad ateityje žodis šiauliai šiaulietiškai skambėtų kaip kažkas tokio
O, šviesaus, taip kaip dabar šviesus yra mūsų miestas. Na, o grįžtant prie tradicijų, jos išlaikomos dar nuo pat 2003 metų. Kai pirmosios modernizacijos metu Šiauliai tapo vieni iš pirmųjų pasikeitę šviestuvus ir tapo šviesiausių miestų. Taip ir toliau sėkmingai uždaroja akcinė bendrovė Šiaulių gatvė apšvietimą žengia koja kojon su naujausiomis gamtai ir sveikatai draugiškomis technologijomis ir kuria įvairia pusė naudą miestui. Čia išryškėja ir greitesnis projekto atsiperkamumas. O kalbant apie ledus, turbūt apie juos daug yra kalbėta, ir tai vienas iš turbūt iš didžiausių privalumų yra tai, kad jis fokusuoja šviesą ten, kur reikia, tai yra, nu, nešviečia 360 laipsnių, kaip senieji šviestuvai, tai pagerina ir saugumą pėstiesiems, tai pagerina saugumą transporto priemonėms. Kitas aspektas, kad na, čia jau ir taupant energiją ir pačius ledus gaminant, tai yra ekologiškumo. Tai yra CO išmetimas į aplinką ir technologijos ledų pažengusias pakankamai jau į priekį, kas užtikrina ilgą veikimą. Tačiau noriu pabrėžti, kad yra šiuolaikinės technologijos, kad yra taupoma elektros energija. Per metus mes kur tai taupysim apie 2 milijonus kWh, tai yra apie 40% visos miesto sunaudojamos miesto apšvietimo energiją. Na ir to būdu projektas mūsų, jeigu buvo skaičiuota pradžioje, kad 15 metų, pabrangus elektros energijos kaino, matom, kad dabar jis turėtų atsipirkti daugiau kaip, na, šiek tiek daugiau, tik kaip virš 10 metų. Tai kalbant apie tai, jeigu elektros energijos kainos dar didės, tai turbūt tas atsipirkimas natūraliai, aišku, darys pagreitės. Šios įmonės darbų naudą tikriausiai jaučia be ne kiekvienas miesto gyventojas ir jos svečias. Didelę reikšmę plečiamas ir modernizuojamas apšvietimas turi ne tik didesniam patogumui, bet ir saugumui. Ir labai gerų klausimų galiu atsakyti kiekvienam gyventojui. Kur jūs labiau jaučiate saugus? Ar apšviestoj gatvėj, ar neapšviestoj gatvėj? Manau, kad visi saugus jaučiamės ten, kur yra šviesu, geras matomumas, gerai viskas matosi. Dabar, kai geras apšvietimas, mums kaip policijos pareigūnams tikrai yra didelis pagelbėjimas, nes mieste yra įrengtas vaizdo stebėjimo kameros. Ankstesniais laikais, kai buvo šiek tiek menkas apšvietimas, mes sunkiau identifikuodavom, imkim, įtartino automobilio numerį arba įtartino įtarimų sukėlusio asmens veidą, jo bruožus, tai mums palengvina netgi tyrimus. Kitas dalykas, irgi kai yra apšviestos gatvės, žmogus jaučiasi toj gatvėj saugiau. Iš mokyklų eina vaikai, apšviestose gatvėse saugu ir mes tikimės, kad ateityje šitas apšvietimas mums ne tik kad padės išaiškinti tas nusikalstamas veikas, kurios gali būti įvykdytos, bet ir apskritai sumažins. Netgi apšviestose vietose tikimės, kad nebus jokių nusikaltimų. Iš mano perspektyvos žiūrint, kaip iš kelių policininko, tai akivaizdu, kad kuo daugiau šviesos, to saugesni eismo dalyviai. Tai ir galima įvardinti ir kryptinį perėjų apšvietimą, ko anksčiau nebuvo, ir dabar matome, kad visos perėjos yra apšviestos, tam, tuo pačiu apšviesti ir pėstieji. Apšviesti pėstieji, vairuotojai jos geriau mato, gali sureaguoti, praleisti ir taip išvengiami skaudus eismo įvykiai, ko anksčiau negalėjom matyti ir pasigirti. Ir bendras gatvės švietimas pakeitus šviestuvus, jisai yra geresnis, matoma, kad gatvės apšviestos geriau, tai įtakoja mažesnei galimybei įvykti eismo įvykiui. Šio projekto įgyvendinimu ir džiugiais rezultatais darbai nesibaigia. Įmonė turi tolimesnių ambicingų planų. Tai iš tikrųjų nesustosim, nes, ką aš minėjau, linijų mieste yra virš 300 km. Rekonstravom pačias kritiškiausias, 25 km, tačiau tikrai yra, kaip matote, daug dar 100 km linijų, kurias reikia rekonstruoti, kurios natūraliai kiekvienais metais jau nusidėvi. Mes kas metą esame nusimatę po 10 km linijų. Kitais metais įeisime naują aspektą, visgi turėdami taupimą iš elektros energijas, norime žengti į naujus mikrorajonus. Kaip jau įsidėstęs tas miestas, kur tie statusi nauji mikrorajonai, nu negalime pamiršti. Na, jau kitais metais derinam su Šiaulių miesto savivaldybė, su mūsų savininkais. Na ir po truputį vienuose kituose rajonuose pradėsim, kaip pasakyti, įeiti į naujų gatvių apšvietimą.